Ir štai, gerbiami žiūrovai, mes grįžtam į Lietuvos biliardo federacijos PUL 9 pirmenybės. Ir pusfinalio mačas susitinka Kęstutis Žadeikis ir Gistys Mickus. Manau, šis susitikimas tuo dar žavus, kad, kaip matom, vyksta, galima pavadinti, kartu kova. Jaunasis žaidėjas Kęstutis Žadeikis susitinka su tikrai patyrusiu ir daug turnyrų laimėjusiu Geiščiu Mickumi. Pirmą partiją, kaip matėm, laimėjo Kęstutis. Štai antra. Nepasisekė Kęstučiui, netikslus įsivedimas ir 7 rutulio, kaip matom, jisai nemato. Pasirenka smūgį ant 2 bortų. Yra pliusų, kad jisai jį pataikė, tai Gistys iš rankos nesistatys rutulio ir netakos, tačiau manau, situacija tikrai ganėtinai patogi ir gera Geišiui. Nesudėtingas 7 rutulys su įsivedimu ant ganėtinai paprastum, taip vadinamų stopšotų, ant juodojo rutulio. Truputį naudoja apatinį sūkį Gistys ir įsiveda. Aišku, kampas yra ganėtinai aštrus, tačiau 9 rutulys tikrai eina į kairę kišenę, o šalia vyksta irgi mačas tarp Luko Mačiulio ir Jacek Vros. Prieš tai Lukas įtemptoj kovoj įveikė Rimvydą ir dabar pakylėtas tos pergalės laiminėja prieš Jaceką Vros rezultatu 2-0. O šiame susitikime Gistys Mickus lygina rezultatą. Rezultatas tampa 1-1. Ir Geiščio breikas, jisai atidžiai stato rutulius, nes nuo to irgi labai daug kas priklauso. Kiekvienas rutulys turi būti prisiglaudęs prie sekančio rutulio, kadangi tai priklauso piramidės išmušimas ir rutulių išsisklaidimas ant stalo. Štai matom. Gistys puikiai valdo baltąjį rutulį, išsiveda ant raudonojo. Gera ataka. Dėja, per stipriai buvo paleistas baltasis rutulys ir nematau tiksliai, ar Gistys mato 5 rutulį kišenę oranžinę, bet pagal tai, kaip jisai taikosi, suprantu, kad mato. Taip, puiku yra.
tiksli ataka ir įsivedimas ant 6 rutulio yra ganėtinai neblogas kampas. Ant 7. Manau, kad situacija tikrai dėkinga. Čia kaip iš kompo nesigirdėjo. Supranti, aš ten tas viską garsinau. Ne, bet paklausyk tada. Gerai, pabandyk paklausyk. Tai matėm puikų Geičio smūgį. Štai. Situacija dėkinga ir Gaišiui užtenka tikslios atakos 9 rutulio ir rezultatas tampa 2-1 patirties naudai. Andriuk, išsiaiškink, tu išvažiuosi ir viskas. Kieno tas vat yra? Valdiškas? Nu štai tampa rezultatas 2-1. Kęstučio breikas. Rezultatyvus breikas, įmušamas rutulys iš išmušimo, yra situacija. Pirmas rutulys kišeniai. Aišku, tikrai ganėtinai sunkus įsivedimas ant antrojo rutulio. Reikia panaudoti stipresnį smūgį, kad išsivesti, ir štai Kęstutis pasekoj to neįmuša pirmojo rutulio. Ir štai Gaišio Mickaus priėjimas. Žaidėjas įvertina situaciją. Pirmas rutulys yra tikrai mušamas su apatinė trauka per stipriai. Aišku, Gaistys norėjo truputį geresnį išsivedimą, tačiau antras rutulys eina į centrinę kišenę ir kontroliuojant baltą galima jį pasilikti trečio raudono rutulio matymo zonai. Taip, geras smūgis, trečias matosi, ketvirtas stovi prie 9 rutulio, galima su stopšotu bandyti įsivesti ant kairės
kišenės, taip ir daro. Nu, truputį apatinę trauką panaudojo Gaistys, tačiau na ir štai situacija, nesėkmingas Gaiščių įsivedimas ant 6 rutulio. Kaip matom, sukelia problemų, kadangi Išjunginėk su šituo, aš neišjunginėjau išvis. Tai tu išjungi sutrašką kiekvieną kartą. Tai su va šito va mygtuku, va kur mikrofonas nupieštas. Va kada pala, kuris jau išsijungia. Gerai, va čia va išjunginėk, va. Į mikrofoną. Įjungtas. štai puikus buvo Gaiščio smūgis, jisai įmušė tikrai labai sudėtingą žaliąjį rutulį ir štai, vat nežinau, kaip čia tik žaidėjas gali matyti šitos situacijos, ar jisai mato 7-ąjį rutulį ar ne. Supratau, nematė jisai to rutulio 7-ojo ir štai. Nežinau, puikus, tikrai ganėtinai jo, pagal tai, kad žaidėjas atsiprašo, tai čia tikrai sėkmės, buvo sėkmės šiek tiek, kadangi užsislėpė baltasis rutulys už juodojo ir štai dabar bauda. Gaistys gali pasistatyti, kur nori baltąjį rutulį. Paprasčiausiai jam liko sumušti 3 rutulius ir jisai pirmaus rezultatu jau 3-1. Nu, tokio lygio žaidėjų tai nesudaro didelių sunkumų. Štai naudodamas dešinį sukinį. Taip, per daug buvo paimti viršaus, aišku, truputį brokas ir to pasekoj baltasis rutulys prasisuko ir susistabdė. Dabar reiškiasi, taip, yra 9 ataka į kairę kišenę. Nu, manau, kad taip, ganėtinai sėkmingai. Taip, ataka nepavyko, tačiau, žiūrėkime. Naudojant 2 bortus, Gaistys mušdamas 9 rutulį nuvedė baltąjį į tolimąją zoną. Ir štai tolima Kęstučio ataka. Puikus smūgis. Kęstutis lygina rezultatą. Taip, dabar tik tais Gaistys gali kaltinti save, kad neišnaudojo tos situacijos, kada 9 rutulys buvo ganėtinai mušamoje sėkmingai situacijai. Tačiau reikia įvertinti ir jaunojo Kęstučio sugebėjimus. Grinai per visą stalą įmušė 9 rutulį ir rezultatas tampa 2-2. Tokią įnirtingą kovą galima buvo nuspėti iš anksto.
Na štai, stebim toliau šį susitikimą. Greičio breikas. Rutulys yra kišeniai, ataka tęsiasi, tačiau situacija ganėtinai sudėtinga, kadangi tolimas smūgis ir netoli borto baltasis rutulys, taip Gaistys tiksliai muša, puikus įsivedėjimas ant antrojo rutulio, kaip matome trečio raudonojo nėra, sekantis po šio mėlynojo įmušto yra penktasis rutulys, tas oranžinis, kur stovi kitoj stalo pusėje, kadangi violetinio ketvirto irgi nėra. Puikus susivedimas, tai penktas, šeštas, gera situacija, viena problema yra septintas rutulys. Pažiūrėsim, kaip ją patyrė žaidėjas spręs. Čia viskas aišku, štai daug kas priklauso nuo įsivedimo. Yra įsivedimas, kaip matom, tarp rutulio ir kišenės yra užtektinas tarpelis, dabar svarbiausia ne per stipriai mušti. Nu štai dar viena problema su apatiniu sukiu, dabar reikia įsivesti ant devintojo rutulio. Tai ganėtinai sudėtingas techninis elementas ir štai Gaistys puikiai įvaldo ir puikiai įsiveda ant devintojo rutulio ir rezultatas tampa 3-2. Aš nebereikalo padariau tokią situaciją, kadangi nenorėjau užbėgti įvykiam už akių. Taip, Kęstutis Žadeikis pagal reglamentą ima taimautą. Tai dabar pertraukėlė. Tai turi 1-0 aš pirmavau, o tu sakei, kad 1-0. Dabar yra 4-1. Ai, 4-1? Ok, gerai. Aš buvau šitą. Nu gerai, intrigos biškį norėjau, nu ką gal. 4-1, kai šitą dabar. Nu, 4-1, ne? Nu puiku. Reikia pasistengti. Davai, laukiniai šernai. Aš visus Kremzasorok laukiniai šernais vadinu, visus. Čia ta prasme. O tai jeigu paskui vis verks? Tai čia jau kitas klausimas. Nu, baig, Egi, nu negražu. Ne? Ai, a pirmą tu laimėjai, ne? Jo, ten buvo gerai. Nu štai Kęstutis Žadeikis ima taimautą, rezultatas 4-1, kiek priminsiu, žaidžiama iki 6 laimėtų partijų. 6 pusfinalį, aš visiems pasakiau, kas jums darosi. Finalas iki 7. Iki 6 žaidžiam, Kęstai, iki 6 žaidžiam, žinai. A davai iki 15. A tau patiko čia sėdėti, ne? Naktinį tarifą nori įjungti? Ne, tai man tai pofė, kad tu ką paimsi. Nu kaip tu paimsi? Imk. Kažkaip nematau. Kas jos? 4-6, viskas gerai. 4-1, viskas gerai. Как можно? Aš tik pažiūrėt kaip mikrofonas. Taigi dirba, paklausyk per telefoną. Ir viskas. O koks ten skaičius? Kiek? Kas laimė? Lukas? Šalia vyksta kitas pusfinalio mačas tarp Luko Mačiulio ir Jacek Pros. Ten rezultatas 3-2 ir dabar aktyvioje stadijoje yra Lukas. Jisai muša 7 rutulį ir
manau, kad 8 ir 9 jam beliko, tačiau labai nesėkmingai išsivedė. Paraleliai aš jums irgi pranešinėsiu kitą susitikimo skaičių. Nu, dabar grįžtam prie susitikimo Gaisys Mickus Kęstutis Žadeikis. Kaip matom, 4-1 laimi Gaisys Mickus. Tačiau Kęstutis dabar turi ataką. Pirmas rutulys kišenėje, antras laukia savo eilės, trečio nematom, ketvirtas irgi prie lūzos. Manau, kad tikrai situacija ganėtinai dėkinga. Kęstutis turi visas galimybės sušvelninti skaičių, o tuo metu Lukas tikrai atliko puikų smūgį, taip vadinamą duplėtą į priešingą kišenę, puikiai įsivedė ant 9 rutulio ir ten tampa rezultatas 4-2 Luko naudai. Taip, Kęstutis tęsia sėkmingą seriją. Šeštas rutulys mušamas į centrinę kišenę. Yra kampas, yra įsivedimas ant 7. Taip, Kęstutis naudoja bortą, puikiai išsiveda 7 rutulį. Nu, manau, po pertraukėlės Kęstučio žaidimas šiek tiek pasikeitė į gerąją pusę. Taip, truputį nedavedė, bus sunku sukontroliuoti baltai. Pažiūrėsim, kaip tai. Taip, jisai pagalba 9 rutulio susistabdė baltai, labai puikus ir brandus sprendimas. Nesvarbu, kad Kęstutis yra jaunas žaidėjas, bet jisai tikrai senai jau žaidžia, kultivuoja ir pulą, ir rusišką piramidę. Ir kaip matom, tikrai ganėtinai brandus ir protingas žaidimas. Jau vien tai, kad jisai šio turnyro pusfinalyje susitinka su Gaisčiu Mickum, jau reiškia ganėtinai tikrai gerą žaidimą ir puikų situacijos matymą. Taip, rezultatas tampa 4-2, mes stebim toliau. Šį tikrai, aš manau, ir žiūrovai sutiks su mano nuomonė. Įdomu susitikimą. Taip, Gaisčio breikas, išmušimas. Jūs pažiūrėkit, beveik visa piramidė sukrito. Liko tik 4 rutuliai. Manau, štai 4. Aišku, tai yra Gaisčio vizitinė kortelė, tas neišpasakytas reveransas Kyjivas. Tai yra gražu. Tačiau puikus topšotas, puikus įsivedimas ant 6 rutulio. Štai mes eilinį kartą matėm, ką reiškia puikus breikas, ta prasme išmušimas. 4 rutuliai sukrito išmušimo metu. Tai iš karto žaidėjų palengvina situaciją ant stalo ir kaip matom, tuo puikiausiai naudojasi Gaistis. Štai yra mušamas 9 rutulys ir rezultatas tampa 5-2 Gaisčio naudai.
Taip, mes stebim Lietuvos biliardo federacijos PUL 9 pirmenybės. Štai Kęstučio išmušimas. Jeigu Kęstutis galvoja papulti į finalą, tai turi susikaupti ir žaisti dabar, nes tai yra paskutinė partija. Jeigu jisai praloš, daugiau šansų nebebus. Turi apgalvoti kiekvieną smūgį, išvengti atsitiktinumų, klaidų, puikiai valdyti baltąjį rutulį ir stengtis traukti šį susitikimą, kadangi kelio atgal nėra. Štai puikiai ataka. Yra įsigijimas ant 5 rutulio. Pagal eilę 7, apatinė trauka. Viskas gerai. Dabar vėlgi reikia naudoti apatinį sūkį. Gerai valdomas baltas rutulys. Taip, nuo borto atsitraukia. Taip, manau, kad švelnina rezultatą Kęstutis Žadeikis. Rodo tikrai brandų žaidimą. Taip. Štai rezultatas tampa 5-3. Kitam pusfinalyje Jacek Gros žaidžia su Luku Mačiuliu ir Lukas laimi rezultatu 5-2. Lukui trūksta tik vienos partijos ir jisai papuls į finalą. O mūsų susitikime, kaip matom, rezultatas 5-3 Geiščio naudai. Čia kaip ir kitam pusfinalyje vyksta labai įtempta kova. Ir tikrai gražus, aukšto lygio pulas. Priminsiu, kad štai nesėkmingas išmušimas, tikrai baltas įkrito į centrinę kišenę. Dabar Kęstutis gali tikrai lyginti rezultatą, nes rutuliai visi yra centre, vienas kito nedengia ir tuo labiau nematom mėlyno rutulio ant stalo. Ir yra tikrai gera ataka pirmojo geltonojo, trečias į kišenės. Manau, kad Kęstutis turėtų su šitą situaciją sutvarkyti, kadangi jisai žaidęs ir jaunimo Europos čempionatuose ir štai matėm tokią neordinarią situaciją, žaidėjai Rėko nepatraukė. Rėkas tai yra tas peršviečiamas išmušimo trikampėlis, jisai buvo ir tikrai sustabdė baltojo riedėjimą, tačiau ne tiek, kad Kęstutis negalėtų įmušti. Štai jisai muša 7 rutulį, 8 pozicijoje, 9 šalia. Rezultatas, manau, taps 5-4. Aš vis bandau spėti, bet tai, kartais būna akibrokštai, kaip prieš tai matėm mačą tarp Luko Mačiulio ir Rimvydo Piškino, kada tikrai geroj situacijai Rimvydas peršoko mušamąjį rutulį netikėtai, paėmė per daug apačios ir pralošė susitikimą. Tačiau čia smūgiai buvo ganėtinai nesudėtingi, tikslūs įsivedimai ir rezultatas tampa 5-4 Geiščio naudai. Bet, kaip matom, iniciatyvą dabar jau savo rankose laiko
Kęstutis Žadeikis ir dabar jo breikas. Priminsiu, kad sekantis Lietuvos biliardo federacijos organizuojamas turnyras bus Pool 10. Jisai vyks biliardo klube Pool House'as. Negaliu nepasakyti, šalia, kaip ir sakiau, kaip ir minėjau, žaidžia Lukas Mačiulis ir Jacek Bros ir 8 rutulį mušė Lukas ir tikrai ganėtinai paprasta, tačiau jisai sustojo kišenį pačioj ir esant rezultatui 5-2 Lukas paprasčiausiai padovanoja svečiui iš Lenkijos pergalę, ten rezultatas tampa 5-3 irgi, kova tęsiasi toliau. Tai priminsiu, kad bus biliardo klube Pool House'as, ten vėlgi visi Lietuvos biliardo federacijos ir žaidėjai iš kitų miestų, iš kitų šalių bus kviečiami ir galės dalyvauti vėlgi Pool 10 varžybose. Po to dar paminėsiu, kad Lietuvos biliardo federacija organizuos ir Vilniaus taurės Pool 8 turnyrą. Štai puikus buvo toks Kęstučio smūgis, tačiau matom nesėkmę. Grinai pritrūko milimetro, kitaip nepavadinsi. Aišku, yra minusų šitame smūgyje Kęstučiui. Jeigu būtų antras įkritęs, tai tikrai nematytų 4 rutulio ir turėtų problemų. Dabar Gaistys, pasinaudodamas to, kad neįkrito antrasis rutulys, gali įdamušti ir ganėtinai sėkmingai išsivesti ant 4 rutulio, taip per stipriai, tačiau yra pjovimas, yra galimybė atsižaisti. Svarbu, kad dabar žaidėjas yra prie stalo ir gali kontroliuoti situaciją. O po tos Kęstučio klaidos, jisai, kaip sakant, viskas gali būti tik stebėtojų. Štai žiūrim, pjovimas, dėja. Labai buvo. Kampas buvo aštrus ir Gaistys neįsivedė rutulio ganėtinai gerai ir kampas buvo aštrus, jisai atakavo ir netgi pasižiūrėkit, jeigu jisai įkristų, nežinau, ar jisai bematytų tą 5 rutulį, ar vėlgi ganėtinai būtų sunkus smūgis. Na štai, o šalia žaidžia Lukas ir dabar irgi turi iniciatyvą, prie stalo, ten likę 4 rutuliai. Jo, Lukas turi galimybę papulti į finalą, nugalėdamas Jaceką Bros. Štai Kęstučio priėjimas prie stalo. Taip, neišsivedė, bet puikiai atsižaidė.
Nu, tipo, jo, šūkiai godžios, kad man pasiseka. Taip, kitas pusfinalis baigėsi. Lukas Mačiulis įveikė Lenkijos atstovą. Lenkijos atstovą. Ai, čia iki 6 reikia. Raudonas. Kokius skaičius? Rezultatu 6-3 ir mes toliau stebime paskutinį pusfinalio susitikimą. Štai Gaistys gauna situaciją. Aišku, jinai tikrai nedėkinga. Štai Gaistys gauna situaciją, jinai tikrai nedėkinga. Norėčiau pasakyti, kad kitam pusfinalyje Lukas Mačiulis įveikė Lenkijos atstovą Jacek Vros rezultatu 6-3 ir pateko į finalą. Taip, Gaistys bandė žaisti nuo borto. Jisai tikrai atakavo. Čia, kaip čia pavadinti, netyčinis nukeris ar kaip, nu čia grinai sėkmė turbūt, aš nežinau, fortūna, vadinkit kaip norit. Bet mes matom, ką matom, ir štai Kęstutis bando, nu, kaip matom, ir čia ganėtinai smūgis iš tos pačios serijos, ką čia dar pridursim. Taip, gerai atliktas, gerai pasirinktas smūgis, lengvas lietimas. Manau, aš nežinau, man atrodo, kad žinodamas Kęstutį, aš manau, kad jisai atakuos į tolimą kišenę, taip vadinamų duplėtų. Štai ateina matoja, žiūri. Tai yra ganėtinai priimtinas kampas, ganėtinai patogus smūgis. Pulo žaidime tai dažnai praktikuojamas, tačiau taip netiksliai labai atliktas, baltas kišeniai ir Gaisčio iniciatyva. Manau, kad šitą situaciją Gaistys Mickus turėtų išnaudoti. Pasitikėdamas savim, pasistato baltąjį rutulį, mušamas 6 rutulys, puikus įsivedimas ant 9-ojo ir štai 1, 2, 3. Turim mes ir kitą finalistą. Taip, puiku. Štai po kelių minučių vyks finalas tarp Luko Mačiulio ir Gaisčio Mickaus. 5 minutės pertraukėlė ir mes toliau stebėsim finalinį mačą. Mes iki 7 finalą? Jo, laiko yra iki 7, prasta panika. Gaisty iki 7 finaliuką. Taip. Ryto? Visi pavargę. Žaidžiam iki 7. Iki 5. Pagal Gerai, reglamentą. imam, paliekam 6. Aš nesutinku, aš. Gerai. Išvis žaistumėt iki 5, jeigu Gerai. netulūkai. Iki 6. Tu dar iki 10, ne? Jaunas, blechas, kūdas, nefik, su pilvu blemba. 6. 6, viskas. Gaisty, aš tai suprantu. Jas, tai palauk. Mes tau ir keliom pinigų duosim. Tu 3 vietą užėmė, nebėg. Jo, prasirengi.
Nu, man irgi pagal varžovą man sekėsi. Kavos atsigert. Pupos čia nėra? Paklausk. Šernas, kaip sakant, laukiniais. Nu, beveik įsėti, o aš tik norėjau pasižiūrėti.
Nupirkai puką? Ką kaip pupa? Ne, nebuvo, baigėsi. Klaidas iš karto. Būtų gerai. Nereikėtų daryti dėl to. Žiūrėsiu, geriau čia taisyklių nėra. Žiūrėk, aš galiu pasakoti. Čia fotkinsi toliau? Gerai, kad žodžiu. Juodos kodas, kad tai... Labai sunku fotkinti. Nuotrauka pasigauna tokias ryškas, nes blito negali, ne? Ir tada, jeigu visą ryškumą nusakai ant žaidėjo, tada jis vis tiek toks prieblandas, tada rutuliai niekas net. Sugrįžta, būtų visai kitaip. Na, blitz apie smūgį jau tada galite.
Уступито нормально. Ne, bet čia perės. Я буду ты lygi šviesa. Pigiau gauna. Сидел на турнире. Папа любил. Tu komentuosi. Vieną radau namie, bet vieną kupą neradau. Sakau, kad nėra. Laukiam dabar. Ir komentatorių. Jeigu reikia, galim iki Akropolio padaryti. O jūs? Nu tada aš. Tai nereikia. Iki 6? Nori iki 5? Nenoriu. Pats kaip žuvis. Eina, žaidžiam, ką čia? O čia paleista viskas? Negalima. Taigi Komentatoriaus gi nėra. Tai gal tegul bus gražiau. Kas ten apačioj stovi? Turgus? kaip sakė, be manęs nepradėjai. Šokoladukų neturiu. Žysiu tą gyvą, žinau. Latų turi? Lygas, aš irgi turiu. Kolos užgersiu. Kolas išgersiu. Kaip cukrus, kai kaltas nežinus. Okay, this is 10 Ko sparnių? Dėl ko? Aš galvoju, tai su Aišku, gal. Nu, ir šiap. Šampano? Šampano, atlaisvė taurės. Medalį šutą. Tai va, mes jau pabaigsim. Nu, lasda gera. Šimėnų šokas. Kieno šitas? Nežinau, šitas sakė šimėnų. O šitas irgi nežinau. Давай там. Iš dviejų surinka. А что полипа? Ну тут джемпа коки пародомые, только узкие. Ты видео видишь вообще? Нет, ты попрощался мне кирпич, что попросите починить, матча с носа вот лука джемпа.